Autoriai pristato. Love the country, and it's nice to see people so passionate, about basketball. I see in their faces that they love basketball. The trainers, they never give up. Visų pirma, aš esu patriotas, man tai daug ką reiškia. Iki dabar jaučiuosi rinkinį, kad tu elitas, kad tu stiprus. Tu turėjai kovoti ir išsikovoti savo vietą. Basketball country, where basketball is number one sport. Lithuania is the best team in Europe in the last 20 years, 30 years or 40 years, I would say. Elected to the Basketball Hall of Fame. Senda Berenson is to women's basketball what Dr. James Naismith is to men's basketball. Žydų išeiviai iš Lietuvos, Senda Berenson Abbott, buvusi perspektyvi pianistė, kurios karjerą nutraukė sveikatos problemos. Pagalbos savo ir naujų galimybių ji ima ieškoti sporto pasaulyje, gimnastikoje. 1892-aisiais šis kelias Senda nuves pas daktarą Jamesą Naismithą. Abbott was up at Smith College in Northampton, which is about 20 miles north of Springfield, Massachusetts, where the game was invented. And she heard through the grapevine about this new game that Dr. Naismith had invented and thought that the game could be adapted to women. Smith College was the first of the women's colleges to have athletics, physical education as part of its curriculum. And Senda was the first person to become director of physical education there. So she met with Dr. Naismith, and within a few months was already testing the game out for a new audience. Senda taps moterų krepšinio motina. 1893-aisiais bus sužaistos pirmosios moterų krepšinio rungtynės. For any game at that time, male students or administrators would not be allowed to watch the game. Now, Senda Berenson thought that the game could be adapted, but felt that there were going to have to be some changes in rules to make it amicable to what a lady was at that time. Senda Berenson Abbott ne tik krepšinio, bet ir moterų išsilaisvinimo ikona. At least in America, the idea was to be ladylike. You weren't supposed to sweat. You weren't supposed to compete. But there were these ideas that there was something more. Senda Berenson, I think, was ahead of her time. The idea that women would go out, sweat, compete, steal the basketball, run, it just wasn't acceptable at the time. Your biology was your destiny. The idea that if you were a female, you were going to be in the home. Anything that was outside of that realm was frowned upon, or at least second-class citizen. Senda Berenson needs to be credited with getting the ball rolling. It took many, many years. But without her and people like her, the snowball never happens. Iki šiol taip vadinama ideali moteris buvo menko liemens, menkų pėdų ir menkų smegenų panelė, kuri didžiavosi savo trapia sveikata ir manė, kad talpti yra įdomu, o isterikuoti nuostabu. Senda Berenson. Women's basketball was made popular by a Lithuanian. Because of their efforts, the game is truly an international sport, being played in over 160 nations right now in the world, in backyards, back streets, and anywhere a ball and a hoop can be found.
Sendos gimtinė krepšinis pasieks po 30 metų. 1922 prasidės moterų krepšinio pirmenybės. Tais pačiais metais, balandžio 23-ąją, bus sužaistos pirmosios vyrų rungtynės Lietuvoje. Nuo tada skaičiuojame 100 Lietuvos krepšinio metų. Aš galvoju, tai ir buvo pradžia. Mano abejonės nėra jokios, kad tai buvo tikro lietuviško iki šiandieninio Lietuvos krepšinio gimimas. Grįžimas jų, prisimenu labai gerai, buvo įspūdingas. Visa Lietuva buvo pakilusi, tos ovacijos, tas entuzijazmas. Toje minioje stovėjau ir aš, ir kartu, reiškia, entuziastingai tiek, kiek galėjau, šaukiau. Buvo proveržis, buvo stebuklas, kad Lietuva tapo Europos čempionė. Tai įmetė 20 taškų, tai žinai. Tada buvo labai daug. Nuo to laiko, mano supratimu, Lietuva ir krepšinis tai beveik vienas ir tas pats. Krepšinis atsidurs šalia visų svarbiausių Lietuvos istorijos įvykių ir iš žaidimo virs brangiu prisiminimu, kad yra Lietuva. Europos krepšinis, ar turi ką nors naujo, ką Amerika neturėtų ir geresnį, žinom, tobulesnį? Jie turi tik tai vieną dalyką, kur aš vertinu daugiau negu Amerika. Jie turi mylėjimą žaidimą. Jie mėgsta žaidimą. Žaidžiam Lietuvoje, mes žaidžiam dėl to, mes norėjom žaisti krepšinį. Kas būtų buvę, jeigu nebūtų karo? Tai pirmiausia, tos rinktinės amžiaus vidurkis buvo 20 maždaug 5,5 metų. 1940 metais turėjo olimpinės žaidynės būti. Kada mes bandėm po karo tučtėjausi 48 metų olimpinės žaidynės Londone patekti, reiškia, remdamėsi to, kad buvom, reiškia, paskutiniai Europos meisteriai, nenugalėti, karas nutraukė ir dabar, reiškia, jaučiame, kad turime pareigą, reiškia, ir galimybę žaisti. Kreipėmės į Ženevą, kreipėmės į kitus tarptautinius, reiškia, komitetus, dėja, taisyklės buvo taisyklės, olimpiadoje gali dalyvauti valstybė, o valstybės nėra. Visi tapo dipukais. Visas tas metodas, kurį mes žinom, tai mūsų Adamkus, ten susipažino su ponia Alma, čia konstravusi giją, kuri nueis nuo pokario kartos per Lagunavičio, ar Petkevičio, ar Būtautą, nueis iki Sabonio, iki Kurtinaičio, iki Liovaišos, iki Chomičiaus. Dėl to krepšinis pačioj Lietuvoje yra, toks, nereikia braidyti po kažkokius užpečkius, kad susirastum savų. Savi yra čia pat. Jie yra geri, jie yra talentingi, jie yra svarbus, jie paliko mums visiems pėdsaką. Mes nuvažiavome į vieną lagerį, kuriame radom puikią krepšinio salę paliktą amerikonų karių. Vyko labai gyvos rungtynės. Krepšinis buvo irgi, sakyčiau, vis tiek, reiškia, buvo labai gyvas. Krepšinis tai yra Paulauskas, tai yra Žalgiris, tai yra slaptas lietuvio toksai, kaip ir toksai, imkim,
asmeninis, toksai artimas dalykas, toksai savas kažkas tokio lietuviško tokio. Vat. Jeigu aš esu tikras lietuvis, aišku, man būtų maloniau žaisti už tą, bet tuo metu, kai mes žaidėm už Tarybų Sąjungos rinktinę, apie tai net pagalvoti mes nieko negalėjom. Amerikos vienas iš lietuvių tokių gerų dalykų pasakė, man mes lygiai dabar atsimenu, sako, kaip jums ten Lietuvoje, kaip, o mes tokie taip, kaip tada tuo metu, nes gerai, mums tą žaidžiam krepšinį, o tai valgiai ten turit. Ja, mes sakom, ten pažįstam vedėją, tos parduotuvės, ten gaunam kavą, tos parduotuvės ten mėsos biškį gaunam. I mean, you hear about it, and then you go, nah, it can't be like that. Then you get over there and you go, wow. You know, they were like, well, you can only buy bread or something on certain days, and you're like, wow. And it was hard to make phone calls back home because, you know, it's like you get the operator your number, and like they would call back in 2, 3, 4 hours to say, yeah, you can make a phone call. Getting food was totally different because we couldn't catch a cab to get anywhere because nobody spoke, you know, the language. I mean, it's totally different from what, you know, you expected. Jums nekeista, kad jums reikia turėti pažįstamą, kad gaut valgytų. Tai kaip kiti žmonės, gal jie neturi tų pažįstamų. Ir tada jis tokius žodžius pasakė, jūs labai laimingi žmonės, kadangi jūs nežinot, kokie jūs nelaimingi. Small country like Lithuania, who had their struggles, their ups and downs, they were controlled by communism at one point, is still able to have this passion and this ability to just follow one game and love it, and I mean that's what it's all about. In the States we have basketball, we have baseball, you have American football, you have all these sports. In Lithuania it just seems like it's all about the orange ball. Visi jau žinojom, kad nuo 86 metų tos kovos su CSKA Žalgiriu, tos mūsų lietuvių dalyvavimas, sakykime, Tarybų Sąjungos rinktinėje, viskas tas ėjo, ta tokia potekstė tarp eilučių, ta kova prieš kažką, ne? Ta laisvė, aš atsimenu, kiek mes turėdavom diskusijų toj pačioj Tarybų Sąjungoje rinktiniai. Ir Lietuvoje tai buvo toksai dvigubas palaikymas. Ne tik tai už Lietuvą, bet ir prieš Maskvą. Ir aišku, kada mes ten, sakysim, laimėjom pirmą kartą, buvo tikrai labai daug džiaugsmo, mes jautėmės kaip pasaulio čempionai, aš manau, nes visumoje apie pasaulį mes žaisdavom tik tai su rinktinė, bet kada mes žaidėm už Žalgirį, tai mums buvo tikrai didelis pasiekimas tapti čempionus ir apžaisti CSKA. Kai skrydom iš Maskvos, tai sakė, Aleksote aerodrome lėktuvui nusileisti vietos nebuvo. Visi laukė, kaip 33 metais laukė atskrendant Dariaus ir Girėno. Pranti? Toks dalykas vyko, gali pagalvoti. Didžiavomės, kad mes esam lietuviai ir kada mes einam, pavyzdžiui, Maskvoje gatvėje pažįstamų žmonės ir visi sako, lietuviai Kauno Žalgiris, suprantat, ten autobuse ar kur be važiuojant atpažindavo, lygiai taip pat kaip savų žaidėjus, netgi galbūt kai kurios labiau pažindavo, ypač savo. Now in 1988, the relationship between Turner Broadcasting and Gazprom Sport, the Olympic Committee, was continuing to grow. And both parties wanted to look for more and more opportunities to do projects together. Well, one of Ted's things that he started was the Goodwill Games. And the Goodwill Games were all part of him wanting to try and improve the relationships between the Soviet Union, United States. He thought goodwill could happen via the sports route. So he put it all together. So then when I wound up coaching the Hawks, they came to me and said, what do you think about bringing our team over to the Soviet Union and play some games? And I go, when? He said, in the summer. Atvažiavo Atlanta Hawks žaisti į sąjungą, tai buvo Tbilisis, Vilnius ir Maskva.
tada truputėlį kaip pabandėm, pirmį kartą suvokėm, koks yra greitis, koks yra atletizmas, koks yra sprendimai, kokie yra ir taip toliau. Tai kaip pasakyti, aišku, stengiamės vytis tada. Bruce Alexander will toss the ball up. Marshall Innes, beautiful drive. The flights were just, they were awful because, in NBA, you used to fly in first class and you sitting back and coach, and a lot of these guys are 7 feet tall, so. We all had to get on the bus, and here's the tarmac with the planes. We went around on the bus and backed up literally 6 inches from where we boarded the bus to go on the plane right there. So Mike Fratello took the mic and said, "Can you imagine what's going on in the control tower?" It was just complete chaos. We kept saying, okay, the flight's a charter. And when we were in meetings with the Soviet Olympic Committee, yeah, we know. And we would say, but it's a charter, like you got us a charter. And they're like, yes, we know what a charter is. We got you a charter. So as we're getting on the plane, after we had just gone around the circle with the bus, I see this group of people standing over on the side, and I'm thinking, dear God, please don't let them be flying to Sukhumi with us. We get on the plane, all the players' guests go in the window seat, all the players' coaches go in the aisle seat. Next thing you know, all these people get on and take all the middle seats. And Mike Fratello is like, what the hell is going on? Without question, I think it gave their team the confidence that we can play with NBA players. Personally more important to him to play for the Soviet Union in the Olympics and possibly win a gold medal, or to play and perform well in the NBA? Thank you. Geriausia būtų tai ir tą. Reiškia, ir žaisti už NBA ir prieš tai pasiimti auksą. When they beat us so badly, in the last game, I'm sure that gave them some confidence to look down the road and say, if our team stays together and if we stay healthy, we can really be good. And they were. Times were beginning to change. I was at the opening ceremonies and the Soviet team walked in their red and white, warm-ups with SSS's air on the back. And when I saw Sharunas in the village after they'd won the gold, he gave me a sweatsuit and he said, "I'm going to give this to you because I will never wear this jersey again." And he said, going forward, any national team I play on is going to be the Lithuanian national team, which I thought was a bold and brave statement at the time. Tada iš viskas galėjo pagalvoti 80 metais, kad sekančią olimpiadą tu dalyvausi, supranti, su savo vėliava. Netikiu, kad toks yra gimęs, kuris galėtų taip drąsiai pasakyti. Kai Lietuva vėl taps mūsų, kai grius Berlyno siena ir pasauliai susijungs, mūsų lauks kelias į vakarų pasaulį ir užduotis pranešti naujajam pasauliui, kad esame vėl. I grew up in the West Germany, and so we actually, I'm not sure a lot of people know this, my dad was actually born in East Germany, and he came over to West Germany right before the wall went up. And I had family in the East, and we have family on the West. Yeah, I remember it was very, very sad times. You couldn't see your family on either side, and so that was a tough time. And I remember
you know, in 89, 90, when people, you know, walked across and then we united as a country, that was huge. That was a huge step for our country and uniting, obviously. Yeah, that was one of the biggest moments that I can remember growing up at the time, I think I was a teenager. Ellos vivieron una época muy importante de la historia de Europa, porque era un momento en donde estaba el muro de Berlín, se estaba ya preparando en Polonia, había grandes movimientos, que ellos eran muy patriotas, muy lituanos. Brangus broliai ir seserys, reikia atverti duris kitiems akiračiams ir lietuvai sugebės kurti gerį, vieningai ir taikai gyventi. Lietuva tapo laisva, tapo respublika. Atėjo ta tokia viltis, kad mes tikrai galim kažką tai padaryti, kad mes turim kažką tai padaryti. Mano tėtis labai buvo lietuvininkas ir mane visada auklėjo to lietuvybės dvasia ir jis susirgo prieš pat olimpiadą ir mirė. Tai tada, bet visą laiką jo paskutiniai klausimai buvo, tai kaip jūs ten toje olimpiadoje, kaip jūs ten laimėsit, apginsit Lietuvą, tas buvo. Mes tada išvažiavom, tikrai žinojom, kad važiuojam ginti Lietuvos. Sakysim, skeptiškai žiūrėjo į mus. Mes patys organizavom, mes tam padėjom vienas komandai organizuotis pinigų, formas, kelionės, sponsorius, juk dar atėjo ir ispanas treneris Javieras Imburoda su Nelsonu, taip. Ir, sakysim taip, žinot, namudiškai pasiruošėm ir nuvažiavę mes rodėm tokį krepšinį, kurio, nu, ten visi aplinkiniai net nesitikėjo, kad taip gali būti. Ir taip žiūriu, kad man čia kraujai trykšta, mane pakeitė, aš aišku dabaigiau varžybas ir iš karto po varžybų mane nuvedė į suolą. Nu ir aišku, kadangi buvo varžybose Landsbergis, jisai atėjo į medicinį šitą kabinetą, kur darė man operaciją, atnešė vėliavą, uždengė mane, sako, nepergyvenk, sako, už Lietuvą kraują liejai. Nu, vyrai sako, bet kam galim pralošti, tik tai Rusijai negalim pralošti. Buvo kaip kovojant dėl aukso. Aš tikrai tų rungtynių niekada neužmiršiu. Po olimpiados praktiškai jau nepikau, kad mane rusų vadina. Nes iki to labai vis aiškindavau, žinai, ir pykdavau. Ispanija visada ruso, žinai, kad man skauda būtų. Nu, skaudėdavo, bet pirmas dalyvavimas olimpinėse, kaip krepšinio rinktinė, žinai, ir iškart įrodymas akivaizdus, kad tikrai buvo. Aš stovėjau, berkiau, džiaugiausi, o dabar man lygiai tas pats veikia, matot? Ir Rūbinė atėjo Landsbergis su žmona. Donas Nelsonas, amerikietis, atidarė šampano bonką ir visą Landsbergį aplėjo. Šlapės buvo. Žmona, ką jūs padarėt su mano vyru? Ir Nelsonas uždainavo himną lietuviškai. 30 balsų, kiekvienas savo tonacijai, kiekvienas savo, žinai, kažkokią gaidą. Pasiklausius, tai ten košmaras, žinoma, iš muzikos požiūrio, bet dvasia kokia. Tai čia buvo svarbiausia. Ir visi šlapi ir yragi įrašas padarytas. Aišku, visi, kada mes išėjom tenai, vilkėdami tam maikutėm Grateful Dead ir su kaukolė ten, taip kad buvo labai gražus atsiminimai.
92 Olympics with Marv Albert. I'm very fortunate to broadcast those games. I remember the t-shirts. I still have a couple of those t-shirts. Aš atsimenu, kad mes žiūrėdavom Šeškinės tam olimpiniam centre, ten kažkoks rengimas, ten tuo metu vadinamas buvo internatas. Sueidavom per vieną mažiuką televizorių, žiūrėdavom Lietuvos krepšinio rinktinės varžybas ir tai būdavo žiauriai gražu. 92 at the Olympics, I think I just started to play basketball in the 90s, and the 92 Olympics, obviously with the Dream Team, was a huge event, and I started to watch more and more basketball. Just gotten a deeper knowledge and understanding of and appreciation of basketball and the great players that Lithuania had. Visi buvo tais laikais dar daugiau išprotėję dėl krepšinio. Aš atsimenu, kaip mes, kai Lietuvos rinktinė grįžo iš Europos čempionato, kai pralaimėjo Jugoslavijai, ne, tai ir buvo sutikimas Rotušės aikštėje, tai mes ten su draugais pririnkom daug metalo, pridavėm, važiavom pasitikti, stovėjom. There was no doubt that when you saw him play back in 1982, that he would have been not only an NBA player, but a great NBA player. I think the best skill was his passing. I mean, how he saw the game, his intelligence. He was so fun to watch. He was a terrific shot blocker. He had all the tools. A lot of people tell me that I look like Jim Carrey, okay? So Sabas says to me, he goes, cable guy. just kind of out of the blue, you know, cable guy. And I started laughing my ass off because he had never really said anything like that to me, and so we kind of had a running joke from there. It was either cable guy or it was Ace Ventura, pet detective, you know, and he would come up with some jokes about that. But that was when his personality started to come out a little bit, and you know, I started to realize that this guy was not only a great player and a really smart guy, but he was a fun guy too. I saw his Hall of Fame acceptance speech, and it was really typical of him. It was tasteful, it was sincere, and it was to the point, and it was him. Welcoming Arvydas to the hall is Bill Walton from the class of 1993. Ladies and gentlemen, Arvydas Sabonis. Manau, viskas pasakyta buvo. Ir aš atsibedu, mes iš vakaro ten pradėjom tą salę ir tenai kiti atėjo treniravosi, nes ten susinešė knygų, jie ten turbūt nuo, kaip sakyt, nuo kai gimė iki kol žaidė ar ten taip toliau, žinai. Ir ten tas laikas buvo, aš neatsimenu, ar kiek ten, 3 minutės ar kiek, žinai. Tai aš praeidamas sakau, kas prieš mane ar po manęs gali drąsiai dasimest po minutę ir daugiau sakau, nes aš būsiu labai trumpas. Today is a very special day for me, for my country, and I'm very proud to be here. And I would like to say thank you for Hall of Fame, for my family, all family, my parents, my friends, my teammates, my coaches. And special thanks I would like to say for Portland Trail Blazers and Blazers medical team for believing in me and help me after serious injury when I have to come back to professional basketball and to be Olympic champion and to be tonight here together with Bill Walton and all of you. Thank you very much. Domantas Sabonis from Kaunas, Lithuania, and Gonzaga University. Pick and roll. Sabonis comes right back on that.
After his first year in the NBA, his wife, Ingrida, was pregnant. And so she was going to have a baby, and we had made the playoffs that year, and we were playing the Utah Jazz in the playoffs. So his wife is giving birth on a day in between the playoff games. So I went over to Sabas's house and knocked on the door, and this is one of the greatest experiences I ever had with him. He opens the door and he goes, "Rick," he goes, "today we drink." And he gives me a big hug. He picks me up like this, and he had never done anything like this before. Before you knew it, we ended up in the hot tub drinking screwdrivers, and then all of a sudden we were back in the house, and he goes, "Rick, I have to show you this. I have to show you this." So he had a camcorder. It's a video of his wife giving birth earlier that day. He goes, "You got to see this." And so it's like she's like this. The camera is like coming from this angle here. And so it shows the doctor pulling the baby out. And he goes, and meanwhile, we've had a few screwdrivers at this point. He goes, "Rick," he goes, "Lithuanian woman is no problem." Atėjo metas naujai kartai. Ji brendo jau kitomis sąlygomis, tačiau ji Lietuvos krepšinio įdirbio pasaulio lūžio laikotarpiu rezultatas. In any era, in any league, at any time. I mean, his game would just, it would transcend, language, location, any of that kind of stuff. He and Drazen Petrovic were two of the ambassadors for international basketball. They wanted to prove that international players could not only fit in, but could be big-time players, all right, number one, and they wanted to pave the way for those guys that were going to be coming in the future, and there have been dozens of guys that have come from different international situations and been very, very good NBA players, and I'm not sure that would have happened the way it did without Sabonis, without Petrovic. I mean, I remember when I'm meeting him, and I told him I was a big fan of his dad, and now every time I see him, I say, "How's your dad doing?" Tell him I said hello. Really happy for him that he's having success now the last 2 years. Good kid that works super hard and is just great skilled. I mean, there's really nothing he can't do, whether it's pick and pop or post up. He's got the passing from his father, obviously. He's to me, he's a fun player to watch. I can definitely see where the skill level was transferred to him. Pasisekimo visam laikui pasiekti neįmanoma. Jis yra siekiamas kiekvieną kartą iš naujo. Tai Lietuvos nepriklausomybės pradžia ir visi nori įrodyti, kad Lietuva atsiskyrus nuo Sovietų Sąjungos gali parodyti gerus rezultatus. Kaip aš sakau, tai buvo mozaika, kur sudėliojo visos detalės į vietas. Ir už tai ir buvo laimėtas čempionatas. Tam reikalui paminėti visi nusiskudom plikai. Ne kiekvieną dieną Eurolygą laimim, sakė. Mes išvažiavom be jokios įtampos. Mums jau viršūnį. Tokie įsikabinę į Achilą, kratom, laukiam, kol jau tas priešininkas mūsų nustos judėti, bet mes vis dar kratom ir jau paskutiniu momentu jau atleidė dantis, kai jau iš tikrųjų supranti, kas įvyko. Aidi finalinė rungtynių sirena ir Žalgirio komanda. Ir aš tikiuosi, kad Lietuvos įėjimas, žingsnis į priekį į Europą
prasidėjo vakar nuo Žalgirio pergalės. Dvasia tokia, stiprybė, atmosfera. Tai buvo vėl alkana komanda, norinti pergalių. Europą medžiojo, jau žinojo, kad mes jau ateinam. Ir aišku, jau Sidnėjus buvo tas momentas, kada mes jau tikrai pasirodėm pačių gražumų visame pasaulyje. Mes klimpom, bet jautėmės, kad tikrai galim su beleko žaisti ir rodėm viską prieš visą pasaulį. Ar galime mes 12 vyrų žaisti taip, kad mums plyštų širdis čia, bet ne 3 milijonam Lietuvos žiūrovų? They, let's say, teach to our generation, we were really young, how you have to face a final of a European Championship or an international championship. Recuerdo que no hubo final. Lituania pasó por encima nuestro. You bring all my bad memories up. I can't remember if we ever beat you guys. It hurts because we had a great team and we were fighting to go to the Olympics in Athens, 2004, and so it was a great game and we were up the whole game and I had that bad turnover, that cost us the game, and so it was tough. But then when I look back, Lithuania, they were ready, they were in their prime and it was their time, to win. And if you look at it, who won, I'm like, man, the last 20 years, 25 years, Lithuania, the only time they won in that period is 2003. So that's why it was their time, when I look back, like 2005, Greece won, it was their time, 2007 was Russia, and you see then Spain dominated, and then we finally won in 2013. So it's funny, like I remember that day, I was so sad, I was like, can't believe we lost that game, and I was really mad at myself. But then when I look back, I'm like, they had really an unbelievable team. Fan support in the country, the crazed atmosphere at their games, the great tradition and history behind basketball there, and the great pride that people take in basketball. From the time youngsters are born, I believe they are introduced to basketball, and that's a passion that they grow up with. Tai buvo didesni dalykai negu tik tai krepšinis. Tai tas galbūt man suteikė patriotiškumo ir aš supratau, kad tai kaip aš galiu kažką duoti Lietuvai. This small country like your country and our country, basketball gives us the opportunity to show that we're a proud nation. Love the country, and it's nice to see people so passionate, about basketball. And I will always be a fan of Lithuanian basketball. Krepšinio dėka Lietuvos dvasia tapo didesnė. Lietuvos krepšinio šimtmetis – šventė ir pareiga bei padėka tiems, kurių dėka turime krepšinį ir namus. Muy emocionante, muy emocionante.
yo me sentí un lituano más. Yo creo que el baloncesto para Lituania fue el gran elemento transformador de la sociedad lituana. Yo creo que fue el baloncesto. El baloncesto abrió caminos diferentes. Hizo que la sociedad lituana también abriera un poco la mente en ese camino para enseñar al mundo que Lituania existe.